Foi um pouquinho com ele, muito acerto. Sveikučiai, nu ką, viskas, tik iš Vilniaus, sufilmavom objektą, viską sufilmavau, visus valymus, interjerą, eksterjerą, žiūrėsim, kas gausis, reikės dabar biškį prisėsti prie video, montavimo, tai va, bet gerai, produktyvi diena, šiandien atsikėliau 6 ryto, kas tikrai jau labai senai buvo, o dabar pusė pirmos, tai va, kartais pagalvoji, 11 dienos, tu tik prabundi lovai. Čia jau pusė pirmos po darbų. Gerai, tik klausimas, ar pietų po to nenulūšiu. Jo, tai visgi teko truputį pamiegoti, nes aš nepripratęs dabar. 6 valandą keltis rytais. Na, buvau pripratęs kažkada kelionėje, bet dabar sudėtinga, tai reikėjo biškį pamiegoti. Na, ir kadangi rytoj aš pasiemu baidarę iš Pipiro, važiuosiu rytoj vėl į Vilnių, tai pagalvojau, dabar man būtų pravartu visai susižiūrėti vandens maršrutą Lietuvoje, jeigu kartais Europa neatsidarytų iki birželio galo ir net nepavyktų Dunojumi ir kloti, tada reikėtų jau bandyti čionais Lietuvoje. Kokią ilgiausią distanciją mes galime Lietuvoje prairkluoti. Tai dėkui iš karto Matui, kuris nemažai informacijos man pagelbėjo su vandens takais, vandens keliais Lietuvoje. Taip pat man Pipiras atsiuntė linką, kur galite rasti kiekvieno žemyno vandens baseinus. Ir ten matosi visi vandens keliai, kaip kas į kur įteka, žiauri geras. Tai jeigu kam įdomu, galite rasti aprašymę video. Tai va, tai čianais mūsų Lietuvėlė. Aišku, finalas visą laiką vis tiek bus įtekėti, įplaukti į Nemuną nuo Kauno ir tada senu maršrutu savo ties Jurbarkus Smailininkais vėl palei pasienį. Žodžiu, manau, praminti keliai ir iki Kuršių Marių ir tada iki Klaipėdos ir net gal iki Palangos tilto. Nu, žiūrėsim, kaip čia gausi su šita visa vietovė. Bet principė čia yra finalas, tai finalas visur jisai vienodas. Didesnė dilema, kur Lietuvoje galima, nuo kur galima pradėti, tai tikrai ne nuo šiaurės. Nuo šiaurės niekas tokio ilgo labai neįteka. Nu kaip, įteka Nevėžis. Pala, jo, Nevėžis įteka, kuris yra prie, teka pro Panevėžį. Arba galima pradėti Šventąją. Šventoji kažkur čianais prasideda ir jeigu mes dar imtume giliau ir ta prasme labiau analizuotume, tai manau galima net ne nuo pačio šventosios pradžios, o gal net nuo kažkokių peliukščių, mažų ežeriukų pradėti, kurie įteka į Šventąją. Kad ta visą vandens kelią kuo maksimalesnį padaryti, ilgesnį, kad koks visgi yra tas ilgiausias Lietuvos vandens takas tekantis. Man atrodo, net yra straipsnių 15 minučių, dar kažkas, kad kažkaip kažkas ir buvo praplaukęs to tipu vadinamu ilgiausiu vandens taku. Jisai kaip ir prasideda nuo Obelių, na ir tenais po to jau teka, žodžiu, pro ežerus, pro Sartų ežerą ir į Šventąją. Tai mano irgi panašus planas, manau, būtų Lietuvoje. Aš irgi galvau nuo tenais nuo Obelių pradėti, realiai nuo sienos. Ten nu visiškos džiunglės principė. Čia man Matas labai pagelbėjo, pabraižė principė tokią schemą plaukimo. Kriauno supelis yra, kuris taip pat va įteka į Sartų ežerą, pro Šventąją ir jis man siūlė
neplauks Šventąją ir Nerimi, kas Šventoji iš esmės labai graži upė, labai švari upė. Čia net yra tie ten, žodžių parkai, ten, nacionaliniai, bet regiono parkai labai gražus ir Šventoji tikrai verta praplaukti, bet pasinaudoti kanalu ir plaukti į Nevėžį. Bėda ta, kad šita atkarpa visa tarp Šventosios ir dalies Nevėžio, nu principė iki Panevėžio, ten eina žiaurus tokie siauri kanalai ir tas visa upė, ta prasme, ten, nu, dvi dienos, tai tikrai jie nedaugiau, principė, va tokie krūmynai. Nu, gal ne visur va tai va, bet ta prasme, čia upė turėtų būti. Nu, jinai ir yra kažkoks upeliūkštis. Po to įteka į Pienionių tvenkinį ir tas Pienionių tvenkinys, nu čia tas pats kaip ir Nevėžis jo, bet matot, kiek viskas yra apžėlę, tai čia klausimas ir kas man nepatinka, kad labai tas, ta visa upė yra, nu tokia drėkinimo kanalas padarytas, nu kanalizuota ir nu visiškai nemanau, kad čia įdomu būtų ir pasižiūrėjusi situaciją, tai čia klausimas, kiek yra praplaukiama. Nes patys atsimenat, kokia buvo praeita vasara. Na, aš neatsimenu, kokia buvo Lietuvoje situacija praeitą vasarą, nes aš Suomijoje tuo metu myniau dviratį, bet Lietuvoje buvo labai sausa ir visos upės buvo išdžiūvusios. Tai ką kalbėti apie didžiąsias upės, o ką kalbėti apie va, tokias mažytės Šventoji, Nevėžis, tai ten, ta prasme, klausimas, kiek bus plaukimo, kiek bus tiesiog traukimo baidarės su ratukais. Nu, kalba eina, tai va maždaug apie tokius upeliukščius. Tai ta prasme, taip, tu gali čia bandyti ir kluoti, ta prasme, bristi, stumtis, bet, nu, aš nematau tame labai didelio kaifo. Tai ar verta lysti dėl sportinio intereso į Nevėžį? Tai nežinau. Jeigu aš tiesiu Šventąją, tai tada viskas ok, ta prasme, įtekai neri, nu čia jau be, gal su kažkokiam problemom, minimaliom, bet tikrai netokiom, kokios būtų čianais. Žinoma, tenais jau arčiau prie Panevėžio, ten jau jis išplatėja, na ir viskas normaliai iš principė. Smėtame, kad šitas lankas tik dėl to, kad kilometrų didinimas, nes tai būtų daugiau kilometrų negu Šventąją. Iš kitos pusės vaizdingesnis ir gražesnis, manau, vis tiek būtų Šventoji. Nuo bodžioje dalis tai būtų Neris ir Nemunas. Nu, ypač Neris, nežinau, man Neris kažkaip labai nuobodė. Nemunas, nu, tai dar, nu, irgi plati upė. Bet kokiu atveju kalba visą laiką sukasi apie startą iš štai va šito regiono. Iš niekur kitur. Kiek domėjus, kiek žiūrėjau, ilgesnių vandens kelių nelabai yra. Nežinau, nebent jūs buvot, plaukėt, matėt ir žinot, tas ilgiausias Lietuvos upės, kas yra Nemunas, Neris, ten Šventoji, Nevėžis, o po to visi kiti smulkiai upeliūkščiai. Taip bet kokiu atveju startas būtų šitam regione, finalas būtų jūroje. Tai toksai kaip ir gautųsi visos Lietuvos praplaukimas tokiu lanku. Tai visai graži kelionė, graži idėja. Bet taip pat mes su Matu pasidomėjom, kad visgi gal nedar ilgesnis kelias būtų pradėti ne nuo Obelių, o nuo visai šalia Visagino esančio Luodžio ežero, kuris teka čia mažais upeliukščiais, įteka į Sartų ežerą, taip čia, aš tai dabar taip tiksliai neparodysiu ir tada jau teka Šventąją. Tai va šitas vinguriavimas iš Luodžio tekėtų per kelis ežerus, keliais upeliukščiais ir kilometražas būtų ilgesnis negu nuo Obelių tiesiog pradėti. Nu tai žodžiu, reikės čia šitus dalykus pasiskaičiuoti, pasidėlioti, pasižiūrėti, ar čia nais praplaukiama, gal reikės čia nais atvažiuoti kada ir pasižiūrėti, ar ten tie visi upeliukščiai praplaukiami, ar ten, ta prasme, net neverta bandyti.
Bet taip, Lietuvoje keliavimas su baidare turėtų, nu, sakyčiau, nemažai pliusų, vien dėl to, kad pliusas iš biudžetinės pusės, pliusas, kad galiu jūs įtraukti į kelionę, tai kažkokias nusistatyti susitikimo vietas, na, nežinau, kaip dėl karantino čia jis būtų, tai, nu, yra tų pliusų, bet turi ir minusų. Trumpa kelionė, nes čia būtų, manau, maksimaliai 1,5 mėnesio, nu tai man tai trumpa, nes visur aš planavau 5 mėnesius, nu, Dunojus būtų 4 mėnesiai. Minusas dar tas, kad, nu, pats kraštovaizdis, čia mes beveik viską matė, plius minus, žinoma, vis tiek gražu čia Lietuvoj, bet, nu, kai Dunojus yra vienintelė upė pasaulyje, kuri teka per 10 šalių, tai, nu, vis tiek labiau traukia Dunojus, tai čia natūraliai. Tai va, sakau, pliusai minusai yra vis tiek jie, bet šitas planas C ir kloti Lietuvoje jis vis tiek lieka. Tiesiog just in case, jeigu sielų neatidarys, jeigu išliks šita pati situacija iki birželio galo, nes birželio galo aš savo užsidaviau jau kaip ir galutinį, paskutinį tašką, paskutinę dieną, kada aš galėčiau išvykti į Dunojų, į pietų Vokietiją, kur ten jis ir prasideda. Nes visgi 4 mėnesiai, tai sakykime, pradėčiau irkluoti Liepos 1-ąją, tai Liepa, Rugpjūtis, Rugsėjai, Spalis. Nu, spalį irkluotai bus daug lietaus, dar plius tenais Bulgarija, Rumunija, Ukraina, tokios šalis, lietus, vėjas, nu, žodžiu, viskas susideda. Tai labiau norėtųsi plaukti kuo šiltesnių laikotarpį. Lietuvoje tokio kaip ir laiko režimo nelabai yra. Ar čia pradėsi birželio mėnesį, ar pradėsi Liepos vidurį, ar Liepos pabaigoje. Vis tiek, principe, net į vasaros rėmus tu telpsi tą su šita visa kelionė. Tai čia irgi toksai kaip kelionės pliusas. Tai žiūrėsim, kaip bus. Bet kokią atveju rytoj jau pasiemu baidarę, pasiemu irklus, pasiemu lemenę, pasiemu sausus krepšius. Žodžiu, Pipiro baidarės prisidės prie mano projekto. Pipiras organizuoja visoje Lietuvoje visokius baidarių žygius. Tai kam kas įdomu, tai rasti aprašymę taip pat jo nuorodą, kainininką ir panašiai. Tai jo, tai su Pipiro taip suderinom. Jau pradedu žinėtis taip pat ir automobilių nuomas. Jeigu reikės visgi nuomotis automobilį, nuvažiuoti į pietų Vokietiją. Tai kokios kainos, keliauti į užsienį, kokios sąlygos ir panašiai. Tai jo, patruputį derinamės, visgi jau balandžio galas, tai reikia žiūrėti, nes kas čia lieka geras mėnesis ir tada jau viskas spręsis ant greitųjų, manau. Dar laukiu keletą siuntinukų iš Bėjus, iš Amazono, žodžiu, dar čia man turi truputį atsiųsti, jau kai ką atsiunti. Bet tas ilgasis sąrašas, kur jums rodžiau, štai va šitas. Jisai jau beveik visą žalęs, jau beveik viską turiu. Žinoma, čia aš nemažai daiktų jau ir turėjau, bet aš tiesiog jau susirašiau kaip priminimą. Bet aprangos principiu viską turiu, turistinės įrangos viską turiu. Elektronikos liko gal tenais 3-4 punkteliai. Baidarės įrangą greitai viską turėsiu. Ir kita, nu tai čia tokie visokie niansai. Ir principiu jau šitą visą lapą aš beveik savo užsipildžiau, beveik viskas pas mane. Pusiau kambarį, pusiau išmėtytą, bet viskas surinkus, bagažas būtų surinktas, suplanuotas, tai labai nedaug lieka. Po truputį dėliojam taškus ant i ir žiūrėsim, kaip bus. Tai va, ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kad prenumeruojat. Nepamirškit subscribe, nes bus toliau dar daug visko, vis tiek iki birželio pradžios tikrai vloginu daily. Kaip bus vasara, žiūrėsim, kaip bus kelionė, žiūrėsim, vis tiek stengsiuos maksimalų skaičių laikyti vlogų, nepaleis šito reikalo, tai nepamirškite susiprenumeruoti. Ir kaip visada, iki rytojus. Peace!